Labadiena su jumis, aš Gedūnė profesorė Dalia Cekmokienė. Ir labai subtili tema, iškart dvi galima sakyti tema. Norėjau pašnekėti apie ugnį iš vakarų ir rytų medicinos pusių. Vakarų tai ugnis kūne, kuris sukelia uždegimus, pažeidžia širdį ir plonąjį žarnyną ir ją reguliuoja kartu skonį. Kadangi kinų medicinoje stichija reguliuoja ne tik tai fiziologinius procesus, bet yra sociumo ir visos Žemės planetos energijos, energetikos, to energijų integralinio kvantinio lauko reguliatorius, turi galimybę visą tai veikti ir sąveikauti su mumis ir priklauso labai nuo žmonių sąmonės. Tai mes matome, kas vyksta mūsų planetoje Žemėje šiais laikais, kokie dideli neramumai. Ir truputį kas įrodyta mokslo, tai apie kartaus skonio poveikį ir pamąstymai apie tai, kas neįrodyta, bet kiekvienam iš jūsų labai rūpi, nes nuo to priklauso žmonijos ateitis. Kodėl ugnis taip siaubia mūsų planetą Žemę? Ir kodėl sociume jinai yra praktiškai dabar beveik nevaldoma. Ir pradedam su skaidrėmis. Tai pradedu aš nuo paprastų labai dalykų. Ugnis kūne ir ugnis mūsų neramioje socialinėje aplinkoje. Ką daryti? Mes matome, kad ugnis, kurią skleidžia mūsų širdis, kinų medicina imperatorius, gali labai harmonizuoti pasaulį. Tai širdies sprendimai, tai išmintingų žmonių sprendimai, bendruomenių sprendimai, tai dvasingumas, kur būdavo senolių išmintis, kuris sureguliuodavo visuomenę ir apsaugodavo nuo daug. Tačiau žmonės sugebėjo pasiekti ir pasitelkti šių technologinių pasiekimų dėka ugnies griaunamąją jėgą, nes skaldant atomą gali įsiveržti tokia baisi ugnis, netgi skaldant neutronus, pavyzdžiui, kvarkus, gliuonus. Tai yra trys kuriančiosios jėgos, kurios sukūrė pasaulį kinų medicinoje. Tada ugnis griauna. Pradėsime nuo kūno ir baigsime labai rūpimais kitais dalykais. Tai apie kartaus skonio poveikį. Tai kartu skonis harmonizuoja kūne ugnies stichiją. Jeigu žiūrime plačiau, tai kinų medicina jau minėjau, kad kartu skonis skirtas harmonizuoti ugnies stichijos energijai sociumą visatoje Žemėje. Tai yra dangaus lygmuo, kryptis pietus, Žemės lygmuo, tai yra irgi mūsų gyvenamoji planeta, o žmogaus veikia širdies ir plono žarnyno kanalus. Ir tos lygos širdies ir plono žarnyno dabar labai paplitusios dėl neramios ugnies stichijos, tiek spazmai, tiek sunkiai ištiriamos plonojo žarnyno ligos. Žmonės skundžiasi pralaidžiu žarnynu, nors tai vieni netgi gydytojai aiškina, kad toks dalykas gali būti, kiti, kad negali būti. Bet šiaip kartu skonis tai yra labai unikalus skonis. Ir kartaus skonio poveikis gali pagydyti daug ligų. Visų pirma, jeigu kūne pakilo temperatūra, tai nuo seno buvo vartojamos karčio žolės, nes jos mažindavo temperatūrą ir karčio žolės yra vėsinančios. Mes karčius tonikus, vašepsus, kitus geriame karštą vasaros dieną, bet mes galim pelyno karčio kiečio šakelį įsimesti ir šiaip norim kažko karstelėjusio, tada, kai būna karšta. Tai žinoma jau nuo seno, kad kartus skonis vėsina labiausia, o aštrus skonis kaitina labiausia. Ir ugniai harmonizuoti reikalingas kartus skonis, o kartus ir aštrus kartu valo.
bet kokiu metų laiku. O plonojo žarnyno kanalas, kadangi labai svarbus maisto medžiagų įsisavinimui, tai panaudojus kartuminus, ne tik tai geriau skiriasi tulžis, bet ir atsistato mikroflora, ką plonąjį žarnyną sunku labai tirti, bet iš žmonių, iš praktikų atsiliepimų, kad panaudojus kartuminus netgi dingsta ir cibo, ir kiti sindromai. Jeigu pasižiūrėsim žmogaus energinę schemą, tai mes matome, kad visas žmogus tai yra sociumas, neįprasti kanalai, tai yra RMC yra ugnis kitame lygmenyje, tai mūsų emocijų ugnis. O šiaip ugnis, matote, valdoma dviejų kanalų, širdis in, plonasis žarnynas jam, keisti, transformuoti. Ir labai svarbu, kad būtų sveika ne tik žmonija, bet būtų tiesiog mūsų visas pasaulis, o kartu ir žmogus, kad visi trys lygmenys - sociumo arba mąstymo, pradedant nuo žmogaus, baigiant žmonijos. Tai yra RMC kanalai. Ir pati ugnis būtų harmoninga, pati ugnis, kad mes neturėtumėm uždegimų. Jeigu mes valgom šiek tiek nesveiką maistą, tai turėtumėm jį išimti, nes vien kartu skonis neišims to nesveiko maisto pasekmių, neišims visokių biogeninių, policiklinių, heterociklinių aminų, bet kartu skonis šiek tiek palankiau, kaip ir rūgštus veiks kepenis, išsiskirs tulžis, neutralizuos virusus, tulžis neutralizuos bakterijas ir grybelius, taigi kartu skonis labai palankiai veikia mūsų plonąjį žarnyną ir matome, kad plonasis žarnynas ir širdis, jeigu kurį laiką neharmoningi, tai labai greitai gali sutrikti ir virškinimas. Kasa, skrandis, plonasis žarnynas ir skrandis pas mus kitaip liktai. Skrandis yra, kadangi aukščiau, po to plonasis žarnynas. O pagal kinus energija pirminė yra ugnis. Atsiranda visos erozijos uždegimai skrandyje tada, kai pažįsta ugnis. Ir pati ugnis yra reguliuojama vandens. Tai yra endokrininės ir imuninės sistemos bazė, mūsų kaulų čiulpų hormonų veikla, jų gamyba yra reguliuojama vandens, nors patys hormonai yra ugnis, taigi mūsų virškinimas, ugnis, hormonų gamyba taip pat gali sutrikti, jeigu nėra skonių pusiausvyros. Mes savo mityboje per mažai vartojame kartaus ir kartu skonis galėtų padėti visą tai atstatyti, juo labiau, kad kartu skonis kūne, harmonizuodamas ugnies stichiją, vėsina jausmus ir kūną, mes nesame tokie audringi, valo toksinus iš riebalinio audinio, spazmolytinis. Kas pageria pelyną 2 savaites kartu į kietį, tai nuima spazmus, mažesnė migrena per 2 savaites ją ilgalaikę neišsigydysit. Veikia panašiai kaip vaistas nuo ošpą. Valo toksinus iš riebalinio audinio, bet padeda sublogti, bet kartu skonis, iškart mes jaučiam, kad yra vaistų skonis. Mes nevaišinam ten pelynais, islandinės kerpenos, arbatomis atėjusių žmonių, nebent vos karstelėmis uogomis, bruknės, pažiūrėjau, rūgštus ir kartus. Tai unikalu. Valo labai kepenis ir šiaip daug labai visokių antioksidantų. Nes gali pasidaryti membranose ląstelių per mažai riebalinio audinio, fosfolipidų, cholesterolio ir jos tapti tokios nelastingos, jeigu mes visiškai nežiūrėsim, negausim riebalų, bet vartosim labai labai daug kartaus skonio. Už tai kartais tas skonis ir duodamas žmogui tam, kad supras, kad tai yra vaistas, kaip mes ten sugižusio pieno, sugedusio maisto, tai taip ir nesirgdami neužsimanom šiaip sau pagerti pelynų arbatėlės, kad mums malonu būtų. Ir gerina virškimo trakto veiklą, kaip minėjau, labai smarkiai ir plonąjį žarnyną. Plonąjį žarnyną dėl to, kad ten nuteka tulžis. Ir visa tai ir kinų medicina, ir vakarų medicina yra labai puikiai ištyrinėjusi, žino, kaip tai veikia. Dar kinų medicinoje, kas neįrodyta, bet labai plačiai paplitę jų filosofijoje, kad ramina širdį, padeda pajusti gyvenimo grožį, tyrumą, ramybę. Sakoma,
truputį kartumino atgaivina tarsi jausmus. Negali būti visą laiką laimė, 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 turi kažkas būti truputį karstelėjusio gyvenime. Truputį pajusti tokį vargelį nedidelį, kaip sakoma pasakose, kad paskui ateitų didelė laimė. Nes mes dažnai maišome pasitenkinimą su tikrąja ramybe ir laime, kurią ugnies stichija, kaip imperatorius širdis, priima sprendimus ir tik teisingai nusprendus pajusim tikrą laimę. Ir ją maišome su pasitenkinimu, kuris sukelia saldus skonis. Saldus skonis užšlakuoja. Kokia neteisybė, kas skanu. Tai užšlakuoja, sukelia drėgmę, kuri materializuojasi kaip auglys cistos miomų. O kartus yra valantysis, kartus ir aštrus kartus. Tai tikrai be galo įdomi filosofija. Ir kartu skonis palankus plonam žarnynui ir širdžiai, nes mažina cholesterolį ir nuima spazmus. Mums nesuspazmuos, nebus infarkto. Ką siūlyčiau vartoti? Tik tai nepirktas sultis o patys. Va, susipjaustot, sukramtot, žievę išspjaunat. Visi puikiai pažįstat, kad čia yra aloe vera alijošius. Ir ta želė yra karti. Jeigu sumaišysit su medumi, mažiau valys. Tik stiprins imunitetą. Jeigu pirksit, tai dažniausiai net nepajusit kartaus skonio tas sultis, nes aš pažiūrėjau, kad konservantas yra citrinos rūgštis. Citrinos rūgštis yra E330, yra kancerogenas ir kam vartoti tokią sultį. Tiesiog pasižiūrėkit, kas turi tą alijošių vadinamąjį namuose. Nusilaužiat šakelę, pasidedat į šaldytuvą. Ir atsignybat, atsikandat gabaliuką, mažam vaikui tai iškrapšto, tai jeigu jis valgys, nuo tam tikrų metų galima įtikinti. Arba labai nedidelį kiekį sumaišyti su kažkokiamis sultimis. O suaugęs žmogus gali arbatinio šaukštelio. Aš padidinau kiekį ir pradėjau po arbatinį šaukštelį vartojau, paskui pradėjau po du ir man vieną dieną paleido vidurius. Matot, po vidurių paleidimas dažniausiai eina iš plonojo žarnyno. Tai buvo geriausia detoksikacija. Ir va, kai dabar man daug kas sako, kad yra viduriai užkietėję, pralaidus žarnynas, divertikuliozė, jūs karts nuo karto galite pasidaryti tokį valymą, bet iš karto drastiškai nedarykit irgi po šaukštelį, po du tos žalės šaukštelį. Ir tada jau gali didesnį kiekį, ten du, tris šaukštelius ir aišku, tą dieną būkit namuose ir tai jums geriau negu kažkokiais cheminiais vaistais išsivalyti. Nes jeigu kas domisitės rytų medicina, tai dar irgi ugnis iš plonojo žarnyno, kai išeina, žmogui praeina dermatitai, egzemos, veido raudonis, karščiavimas, nesumažėja vadinamoji doša pita. Jinai reguliuojama duodant paleidžiamųjų vaistų. Tai va vienas geriausiai iš kartaus skonio yra alijošius. Ir be kartaus skonio dar ir kartus ir aštrus mums reikalinga. Už tai kalbėjau praeitą kartą, įdedu nuorodą apie kajeno pipirus. Pipirai yra kartus ir aštrus kartu ir pagerina virškinimą, maisto medžiagų įsisavinamumą, gerina širdies ir plonojo žarnyno veiklą, netgi, pavyzdžiui, sumaišius su beržolė, su piperinu, tai yra juodųjų pipirų sudėtinė dalimi, tai beržolės veiklioji dalis, kurkuminas turi daug stipresnį antioksidacinį poveikį, priešvėžinį poveikį. Ir šįsyk mažai apie tą mokslą. Ir kadangi visi labiau norit apie kūną, tai dar pasakysiu apie labai gražią žolę, kurią ir man močiutė duodavo, nes aš buvau labai nevalgi pelynai, sakydavo, skatina apetitą. Tikrai padeda nutekėti šiurkštulčiai, labai gerai, labai daug kam išgydė migreną. Pagerėja, nuima spazmus tiesiog, jeigu ilgalaikiai spazmai, bet tik ilgiau kaip 2 savaites nereikia gerti, kaip šaukštelį. Užsiplikom puodeliu vandens. Palaukiam kokią 20 minučių, nukošiam, bet kad vėsesnių, nelabai karštų. Ir pradžioj negerkit viso puodelio. Galit paimti šaukštą, prasiskiest vandeniu, kitą kartą 2 šaukštus. Nes būna, kad žmonės vemia, nes tiesiog pakeliami šlakai kūne ir jie negali inkstai visų ir kepenis neutralizuoti. Ir tada geriausias būdas atsikratyti šlakų pakliuvusių į mūsų kūną yra vėmimas. Tai nebijokite, tiesiog per daug šlakų sukėlė pelynai iš giliausių mūsų, kaip sakoma, sandėlių išėmė ir išnešė.
Ugnį didinantis produktai. Nebijokit, kava neaptemdys sąmonės, bet daug kur vienuoliai, budistai, tie, kurie nori aiškios sąmonės tokį pritemimą, vadinasi tamas. Purinas, kofeinas sukelia priklausomybę ir didina aukštesniam lygmeniu sociume tą ugnį. Žmonės tokie įstringesni, laksto, dirba, kas skaitoma teigiamas poveikis tikrai, nes ir kartu skonis kartu. Nuteka geriau. Tulžies tai kūnui kai kada geriau, bet atsiminkit, kad aukštesnei sąmonei tai ne. Ir alkoholis, kuris visiškai aptemdo protą, jis yra ugnis, sukelia aistras. Jeigu galima būtų alumi atsigerti, tai užtektų stiklinės. Nes vandens stiklinės retai kas nori antros. O alaus nori ir antros, ir trečios, jeigu ne antro, ir trečio butelį. Taigi, vasarą va, kažkodėl nuvažiavę į Turkiją, vietoj to, kad pailsėtų, didina ugnį, o ten ir taip karšta. Žmonės ir paskiau, kai paklausai, kaip jie kalba, tai pats būdamas blaivas, kad ir nedaug išgėrę žmonės, labai keistai atrodo. Tikrai aistros žodžiai parodo, kad ugnis jų sąmonėje labai padidėjo. Dabar sociume. Žmogus turi tris lygmenis, tai yra kūno, valdoma penkių stichijų, žemė centre, čia keturių. Jausmus, tariam, tai yra kitokia ministerija, ugnis, pagalbinika ir sociumas. Ir čia, jeigu ugnies stichija, tai jinai irgi turi visus tris lygmenis, kaip aš sakiau, dangaus, žemės ir žmogaus. Ir mes praėjom tik tai žmogaus lygmenį, kuris gali būti reguliuojamas, jeigu valgio metu karčiu skoniu, jeigu nevalgio, eikit pas refleksoterapeutą, atliks pulso diagnostiką, paskirs taškus, akupunktūrą arba refleksoterapiją. Ir va, ugnis, širdis. Širdis turi būti nekorumpuota, teisinga, priimt sprendimą. Ir dabar viso to nėra. Pas mus sociume labai padidėjo ugnis ir jinai tampa visiškai neharmoninga. Prieš visokius karus prasideda ugnies padidėjimas sociume kaip epidemijos. Atsiminkite ispaniškąją gripą Pirmojo pasaulinio karo metu. Sociume padidėjusi ugnis ir vidurių šiltinės ir daug kitų ligų po karo, mano pati buvo būtent tuoj po karo, paskutiniais karo mėnesiais mirė vidurių šiltinė, tėvelio mama. Ir kaime labai daug kas mirė ir tėvelis mano persirgo. Liko gyvas paauglys būdamas COVID epidemija, nors sako, kad paskutiniai žinios ir tyrimai, kad ją sukėlė genetiškai modifikuotas tos grupės virusas, nes pačio viruso negalima laboratorijoje sukurti, galima tik genetiškai modifikuoti. Kaip ir kiekvienos gyvybės, vis tiek genetinė modifikacija ir aptemusio proto jau kišimasis į gamtą. Tai irgi neharmoninga ugnis, kuri priima neteisingus sprendimus. Ir dabar sakysit, nu ką aš galiu padaryti, aš kaip paprastas žmogus, nu aš galiu negerti alkoholio, šeimoje bus ramybė kolektyve, neišmoksto mano vaikai, parodysiu pavyzdį, jeigu kaimynų vaikai geria šalia nuosavam name ir iš dešinės, iš kairės kiti kaimynai ne ir jie mato, kaip gražiai gyvena, kaip laisvalaikį leidžia, pasikviečia į svečius. Tai jūs didelis pavyzdys ir kitiem vaikam, negalima būti egoisto, egoizmas taip pat prasideda širdyje. Būtent perikardo kanale, kur irgi valdo ugnis. Kai mes žiūrime tik tai savęs, sakoma, mano troba kraštinė. Tai čia iš rusų atėjęs posakis. Ugnies stichija sociume, jei rami, teisingi sprendimai nešantis harmoniją. Nerami epidemijos pjautinės neteisingi sprendimai su keistru korupcija karas, tai ką sakys. Ramybė, aš sėdžiu tyliai ramu, ramu ir aš jau tokia galinga, meldžiuosi ir medituoju. Tą daryti reikia, šiandien ironizuoju. Tai labai galingas dalykas, tiesiog nešantis šviesai daugumą žmonių protus. Bet vien tuo jūs karo nenugalėsite, taip sako visa rytų išmintis. Ir jeigu spręsim širdyje esančią mūsų dvasę, kuri kūrė meilę ir kartu teisingą sprendimą, tai visų pirma, mes esam nemirtinga būtybė. Jie tiki reinkarnaciją, taip meilė, meilė viskam, kas gyva. Štai daug kas tampa veganais ne dėl to, kad būtų sveikesni, o dėl to, kad nenaikintų kaip įmanoma mažiau gyvybė. Solidarumas.
Jeigu dinksta solidarumas, tai mes dinksta ir dvasia, ir širdis niekada neprims sprendimų. Solidarus turi būti pirmiausia su gimine, su kolektyvu, su Lietuva ir, aišku, visa žmonija, o to solidarumo nėra. Padėl ko? Vanduo kontroliuoja ugnį, vanduo yra atsakomybė ir atstovėjimas savęs ramybėje. Va ko reikia. Atsakomybės, kad ir kaip sunku prisiminti kiekvienas tą atsakomybę, kas priklauso nuo mūsų. Ir tas kartumas irgi yra situacijos sunkumas, bet po to ateina džiaugsmas, kai mes nugalim. Tai aš, pavyzdžiui, žinau, kaip sunku buvo lipti į ugnikalnį Gvatemaloje ir kojas slidinėjo ir batai purve ir visas suodinas ten pelenai. Svarbiausia, širdis tunksi, jau gal ne tas amžius lipinėti viršukalnes padėjo, bet koks to fizinio vargo džiaugsmas. Mes truputį bijom, kad mažiau pinigų bus, mažiau džiaugsmo. Bijom visko. Bijom atsisakyti tų. Tikslas pateisina priemonės. Mums tik gėrybių, gėrybių, gėrybių. Nesvarbu, kas vyksta pasaulyje, kad tik mes gerai gyventume. Ir todėl sprendimai pagristi turi būti pusiausvyra širdies ir proto. Bet prima proto apskaičiavimus turi praleisti širdies energiją. Ir teisingą sprendimą visada priima tik širdis apsvarsčius viską. O tai nėra daroma. Ir ką dar daryti? Aš visada sakau, vanduo kontroliuoja ugnį. O vanduo, kad kontroliuoti ugnį visiškai neturi būti baimės, turi būti pasiaukojimas, turi būti tvirtybė atstovėti savęs. Jokio bandos jausmo. Banda tai nereiškia solidarumas, kaip tik bandos jausmas, kai daroma neteisingai vien dėl to, kad priklausyt bandai. Aš visada duodu tokį juokingą pavyzdį. Labai buvo mada save šaldyti ir neduok Dieve neužsidėti kepurės, kad gražesni plaukai ir taip toliau, nepaisant, kad labai didelis vėjas, ten sninga ar ką. Ir jeigu tu užsidedi kepurę, tu jau atrodo keistai, nors tu elgiesi protingiausiai, bet žmogus neatstovi. Neatstovi to, kas yra teisinga ramybė. Nes aplinkui daug elgiasi kitaip, daug žmonių. Tai lygiai tas pats atstovėti. Atstovėti sunkias sąlygas, kurios galbūt ateina, nes be kartumo, gyvenimo kartumo, nebus ir nei teisingų sprendimų, nei atstovėsime, nei nuraminsime tą ugnį. Priemonės parenka specialistai. O mums reikia spręsti širdimi ir atstovėti. Nekorumpuota širdis priims teisingą sprendimą be baimės. Dar gali pajuokausi, kad alkoholis yra ugnis ir alkoholio metabolitai 24 paras smegenyse yra, tai 24 paras po išgėrimo jokių sprendimų visada bus neteisingi. O čia harmoningas žmogus ir harmonija ugnis ir vanduo. Ir mes visą tai turime daryti. Ir aš labai linkiu spręsti širdimi, atsisakyti baimės, harmonizuoti pasaulį, o kūnui vartoti karčius prieskonius. Ir aišku, jeigu tik galit, pasimkit vadovėlius, filosofinius pamąstymus, išminčių, vienuolių pamokymus. Labai sudėtinga širdimi nuspręsti, bet privaloma. Sėkmės visiems.